Pagrosime akordų junginį A ir D. Turėdami A akordą, mes pakeliam pirmą ir antrą pirštą, su trečiu pavažiuojam į trečią skirsnį ir pastatom antram skirsnį ant pirmos ir trečios stygos, gaunam akordą D. Taigi, jungdami akordus A ir D, mes trečio piršto nepakeliam, mes su jo važinėjom į antrą skirsnį arba į trečią. Pakeldami ir nuleisdami pirmą, antrą pirštą, jų vietas D akorde ir A. Labai dažnai naudojamas junginys ir tai leidžia techniškiau ir paprasčiau jį sujungti. Jei dar nemokite groti gitarą ir norėtumėte išmokti ar patobulinti savo turimas žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti arba individualias pamokas.